Congratulations with the victory. What were the main points for tonight's victory? Well, like always, defense. We start to play better defense in second half, and that's the point. We build our game from defense, and if we play together and play correct team defense, then it's a good result. In this weekend, you had national team games. Was it difficult to adjust to the team's performance today or not? Yeah, for sure. First half was not good for us. It was like a lot of communication problems, a lot of easy baskets what they didn't use. We survived with our energy and effort in first half, but in second half was much better, and I like attitude what we show in second half. Gabi, sveikinu su pergale, tavo komentaras po rungtynių. Tai iš tikrųjų pradėjom nelabai kaip, gynyba tokia buvo silpnoka ir kažkaip antroji pusė, sakyčiau, įsivažiavom, pradėjom agresyviau gintis, tai su tuo mūsų ir palimas ateina, kai mūsų gynyba pagerėja. Tai manau, kad antra pusė tikrai buvo gera, o pirmoji pusė ir būdų iš 8 nepataikėm nei vienos, tai pirmoji pusė tikrai prastai pradėjom, bet džiaugiuosi, kad pavyko antroji pusė įsižaisti. Nors ir pergalį iškovota čia didelių skirtumų, tai gal apie šias rungtynės ilgai neapsistokim, labiau norėčiau paklausti apie savaitgalį su rinktinė, kur taip pat čia žaidėjai ir iškovojo dvi svarbias pergalės. Kokios emocijos po tų rungtynių? Tikrai buvo labai geras emocijos, šnekėjom, kad po daugelio metų pirmą kartą įvykėm komandą, kurią tikrai reikėjo veikti, tai tikrai atidavėm visas jėgas, visos kovojom, net turėjom trijų pagrindinių žaidėjų, dar susitrumavo kai kurios, tai tikrai labai visos džiaugiamės ir vertinam tą pergalę. Kaip pati jautiesi Rygos TT komandoje, nes matau tiek Europos turėjo, tiek ir Baltijos čempionate turi nemažą vaidmenį? Iš tikrųjų gerai, treneris pasitiki, skiria tokias užduotis, kurias mato, jis išnaudoja mano stipresias pusės, tai tikrai viskas gerai ir patinka, kaip dirbam ir neturiu ko skūstis. Treneri, jūsų komentaras po rungtynių? Nu ką, pralošiai toks ir komentaras. Labai blogai žaidėm, blogas nusiteikimas, blogas pasiruošimas. Kažkiek turėjo įtakos ir tas mūsų langas, bet visumoje nepatiko atsinešimas ir varžybas, ir kai kurių žaidėjų, aišku. Buvo ir tokių objektyvių, subjektyvių priežasčių, bet visumoje tai vis tiek išeinė aikštelė reikia kautis. Ką galima pagerinti kitose rungtynėse, vis tiek dar žaisite su Rygos TT, kad rezultatas būtų palankesnis? Visų pirma, reikia visom pasveikti. Kitas dalykas ten yra ir dar ir sportbačiai ne tiek, kai užsidėjo su mažesniais sportbačiais žaidė mūsų pagrindinė lyderė. Tai irgi tokia bėda buvo. Nu, vienu žodžiu, viskas susidėjo ir toks, sakau, tas kartu nesitreniravo ilgai. Faktiškai pagrindinai treniravosi keturios žaidėjus. Kitos buvo išvažiavę, jaunimą žaidė už savo ir, žino, toks ta pertrauka gal tokia ir davė tą minių tokį neigiamą. TTT buvo biškį lengviau, nes jos vieną tik tai turą žaidė ir ten jos iš vis anksčiau susirinko ir joms tas geresnis buvo pasiruošimas. Mes tai praktiškai nieko negalėjom net pasiruošti, nes vieną treniruotę tokią turėjom pasiruošimą daugiau mažiau ir įstojom į kovą. Tai, o komanda yra gera, surinkta, sukomplektuota ir su gera sistema polime gynyboj. Tai, ką mes norėjom išmušti, to mums nepavyko ir paprasčiausiai nebuvom susistigavę taip, kad galėtume jas aplošti. Bet visumoje prie gero šito žaidimo mūsų mes galim su jom kautis. Turėjot kelias rinktinės krepšininkės taip pat praėjusią savaitę, kurios taip pat žaidžia ir kibirkštyje. Kaip galite įvertinti jų tobulėjimą būtent rinktinės kontekste, tų merginų, kurios žaidžia kartu ir jūsų komandoje? Nu, rinktiniai Gabrielė, gerai, ten rinktiniai gerai, kad kineziterapeutai pastatė ją ant kojų, jis turėjo didelę problemą su kojyte, dabar biškiai geriau, bet vis tiek tas, žinot, ir po to lango irgi gal biškiai ir nuovargis, ir kelionės, ir viskas, ir emocijos, irgi toks sunkesnis dalykas, Miknaitė su koja, vis tiek dar skauda ir iš vis nedalyvavo šitam, Martynas susirgus, nes turbūt viena iš paskutinių, kas rinktiniai susirgo, nes visus prasirgo. Ir šiandien labai blogai jautėsi, vakar labai blogai jautėsi, bet vis tiek jie padėti komandai, bet žinai, kai tu esi nepilnos jėgos ir nepilnos sveikatos, tai toks ir padėjimas buvo gal. Bet kai galėjo, tiek žmogus sužaidė, nes taip ir neturim sąstato. Tai va, tai iš rinktinės, kas dar, Eglė savo vietoje, aišku, mergaitė, jis žaidė, stengiasi, aišku, sakau, kai to bendro nėra, kai traukinys jau eina nuo bėgių, tai yra labai sunku jį sustabdyti.
Ir Dalia Donskichytė šiandien nerungtyniavo, kokia prognozė dėl jos, kada jinai grįš? Norėtųsi, kai jinai pasveiktų. Čia mes nežiūrim į tas varžybas, žiūrim į žaidėjo sveikatą, kad jinai atsistatytų. Ir jinai yra labai svarbi mūsų žaidėja ir jinai neša greičio ir gynyboje, aktyvios gynybos ir greičio polime. Ir mes žymiai greičiau pradedam žaisti, judėti, kamuolys greičiau vaikščiotų, suprantat, ir jos labai trūksta Donskichytės. Danielė, tavo komentaras po rungtynių. Tai, manau, tikrai nebuvo pačias geriausias rungtynės ir tikrai galėjom žymiai geriau. Nežinau, atrodo, visos buvome išsibalansavusios, nežinau, tikrai nelabai komandiškai žaidėm, daug kvailų klaidų buvo. Ir tiesiog, sakau, labai nebuvo geros rungtynės. Tavo pirmas sezonas kibirkšties pagrindinėje komandoje, kaip jau tiesiai įsiliejus ją, nes gauni ir žaidimo laiko ir pasitikėjimo iš komandos trenerio, kaip vertini savo progresą šioje komandoje? Na, manau, be komandos draugų čia tikrai nebūčiau tokia užtikrinta gal žaisti čia, bet komandos draugės labai padeda per kiekvieną treniruotę, per rungtynes padeda, pamotyvuoja, vis tiek pamoko, daug pamokų gaunu, tiek iš trenerių. Iš visko, tai man labai patinka.